Возьмем. Палином? Gerai. Sveikas, Edvinai. Labas, Monika. Ar žinai, kur papuoliai? Ne. Ne? Bijau, žinok. Atvykai į One Chip Challenge'ą, kurį pats ir pasisiūlė įvykdyti. Tai aš dabar tave skelbiu išskirtiniuoju. Nes tu pats šito panorėjai, nors girdėjau, aš žiūrėjau, nemėgstu aštraus maisto, nepernešu savo aštraus maisto, žinok. Tai aš nežinau, čia aš galiu apsitriesti, apsiverti, tai čia visko gali būti. Kad aš tave įleiščiau į šitą challenge'ą, turėjau patikrinti dokumentą. Tai tau vis dėlto yra 18? Yra. Yra. 18 yra. Bet kad aš įsitikinčiau, kad tau nebus labai prastai, dar turėsime išpakuoti tokį boksą ir ištestuot, kiek tu aštriai mėgsti. Dabar klausimas tau esminis, pats pagrindinis. Ar bijai One Chip Challenge'o? Bijau. Bijai? Esi matęs ankstesnius podcastus, ar ne? Esu truputį žiūrėjęs, bet prasukinėdamas. O dabar pažiūrėsi? Pažiūrėsiu. Prižadom. Gerai. Kaip sakei, čia tavo pirmas podcastas, ne? Mano pirmas, jau. Duok pitaką, nes čia visiems, kaip sakau, pralaužiu ledus. Norėjau kaip tai žiūrėti į kamerą, ar negalima žiūrėti. Kaip nori, žinok, visiškai paprastai. Čia mes šnekam, aš noriu su tavim daugiau susipažinti, bet manau, sekėjom, čia bus labai aktualu, nes jie uždavė klausimus. Tai jeigu tu ir juos žiūrėsi, bus labai faina. Tai gerai, kol tu ragauji kažką, aš tavęs klausiu. Ar esi kada nors sulaukęs heito ir kaip susilaikiai su juo? Nes dabar juk tu esi labiau TikTok žvaigždė, jo, nu, ir keliauji šiek tiek į Instagramą. Nu, tai šiek tiek po truputį pradedu. Tai šiaip heito nelabai susilaukiu, tai būtų keista. Būna ten parašo komentaruose ten pydaras, arba kad ten šlikštukai čia vyras užsidėjęs peruką vaidina moterį ir panašiai, bet kažkaip man tie komentarai ten neįgiamant kažkaip nieko, žinok, ten. Tu nekaip į juos dėmesį, ne? Ne, aš žinok, net neatsakinėjau juos. Ai. Nes, nu, o kam? Jo. Vis jeigu atsakysi, tada vėl atsakysi ir ten prasidės, žinai. Ir ginčysies. Ten, ginčiai, jo, jo. Tai jo, pro jo. čia kažkokia kemtynė. Bet skanu. Šis skanu, žinok, visai. Koks čia skonis. Tai va, bet šiaip, žinok, žiauriai retai būna tie neįgiamą komentarai. Kitas klausimas tada tau. Tai, žodžiu, heito tu kaip ir neturėjai ir nieko negali pratesti? Labai retai būna, žinok, sakau. Ir tai neatsakai pagrindinį? Ne. Nereaguoji. Tai ir kitiem patartum, jeigu kažką heitina, tik tokia kažkur. Jūs rašykit tuos blogus, neigiamus komentarus, man tik geriau bus. Ai, reičiakai. Jo. Jo, jo. Tai aš jų tikrai netrinu irgi. Tai linkėjimai mano heiteriams. Love you. Rašykit tuos komentarus, man tik geriau bus. Bus tas ryčias geresnis, tai žodžiu, jo. Bet šiaip, sakau, galit rašyti, nerašyti, man nieko ten nereiškia jam. Tai jas nekalbėrėsiu. Ne. Jo. Sekantis klausimas. Sekantis, nu. Nu, žiūrėk, tu čia toks energingas, papasakok. Ar tau patinka vaidinti tą močiutę? Ar ne, tiesiog vaidini, kad išpopuliarėtum? Tavęs klausia Goda. Čia Kauskaitė. Goda? Jo. Linkėjimai Godai. Tai, žodžiu, patinka man iš tikrųjų. Kažkaip tas močiutės personažas man labai natūraliai gaunasi. Nereikia nieko nei pušinti, nei ten kažko ten vargti. Bet sunkiausia būna sugalvoti idėją, kurią vainysiu, nes aš labai daug esu padaręs jau video su močiute. Tai va, bet šiaip tikrai ten nevaidinu, kad aš papalėčiau. Nu, gal biškį. Biškė, bet yra biškė. Ne, nu, ne kad išpopuliarėtum, o kad aš, pavyzdžiui, vaidinu dėl to, kad prajuokinti žmonės, pakelti jam nuotaiką, praskaidrinti dieną. Nes aš, pavyzdžiui, pasižiūriu pats tą savo nufilmuotą video ir jeigu aš pats nusižvengiu, tai reiškia gerai, keliu, žinai. Jeigu man nejuokinga, tai aš ir nekeliu. Bet tiesiog, jo. Tai tu žiūri, taip pat tau pačiam patiktu, ne? Aš, pavyzdžiui, kai žiūriu, jo, nes aš kai žiūriu į tą močiute, kurią aš ten vaidinu, aš nematau ten savęs. Ai. Aš ir matau tą, nu, tą personažą. Jo. Geras. Nu. Tai gerai. O iš kur gimė ta močiutė? Visi klausė, iš kur tu sugalvoji tokią genelę mintį kažkaip personažu? Aš iš tikrųjų nesugalvojau tos močiutės. Čia yra mano tikroji močiutė. Aš ją vaidinu. Aš paėmiau iš jos tą kalbėjimo manierą, akcentą.
Ir daug situacijų, pavyzdžiui, kurias suvaidintų, nu, tuose mano video, tai yra iš tikro gyvenimo, iš mano vaikystės, ten panašiai. Wow, aš sakau, iš kur tiek tų minčių ir taip, žinai, ne, tikrai tikroviškai. Čia yra real, aha. Jo, jo. Geras. Tai, gerai. Nuo kada pradėjai šitus TikTokus kurti? Kurti pradėjau, kai buvo paskutinė karantino banga, bet aš iš pradžių nedariau su personažais, ten būdavo su kai soundais TikToko ir panašiai. Ai, žodžiu, paskui gimė idėja. Jo, bet ten nebuvo daug peržiūrų, nu ten po kelis tūkstančius tik. Uh-huh. Ir vėliau, vat, kovo mėnesį, man atrodo, kažkaip, bet padariau su močiute video, tiesiog virėm su vienu draugeliu kuldūnus. Uh-huh. O? Ir čia aš buvau pasakojęs šitą istoriją, iš tikrųjų daug kartų. Tai ir per daug tų koldūnų išsivirėm ir kažkaip prisiminiau, kaip močiutė man pridėdavo ten vaikystėje pilną lėkštę maisto ir aš ten gal pusę porcijos suvalgydavau, nes nu tiek daug tų maisto yra, žinai, toj lėkštėje. Ir močiutė sakydavo, nu tai neskanė buvo, nepatekanė. Tai va, ir akcentas, čia yra žemaitė. Jo, nežinai. Aš turiu žemaitišką kruoją, žinau. Ai, nu. Aš tik pasitiksamu, gal kiti nežino, bet tu taip gerai čia, pasurkauji. Nu, esi galėjus tą posakę, vareibybė, vareibybė, jės bidagalė. Nesu girdėjus? Ne. Nu, galėtum tai, išversti. Dar pakartok. Vareibybė, vareibybė, jės bibegali. Kiek kėdi, kiek kėdi, jės nebegali. Kiek kas kaldi, per kiek riebumas, aha. Riebumas yra, aha. Vareibybė. Aha. Jo, o skamba kaip... Aha, aš taip ir norėjau jau, bet sakau, negi ne. Tai kas per riebumas? Riebumas, kas per riebumas, valgyk kiek begali. Aha. O eik, tu savo niekaip neišrėščiau, va taip apažodžiai niekaip. Viskas žinok. A viskas jau. Taip, patiko? Apklauso, apšilai? Apšilai, apšilau, drąsos žinok. Gavai? Jo, jo, jau truputį drąsiau yra. Tai dabar stversim tavo čipsą. Čia karstelis tau. Bet dar sakėjai, kažkokia tam sutartį duosi pasirašyti. Jo, pasirašysim ir pradėsim viską valgyti. Jeigu patiks, galėsi pakviesti kitą į raudonąją kėdę, žinai, čia naisi valgyti. Nu, aš tikiuosi, kad nemirsiu. Tai aš nežinau, kas su tavim bus, kiti eina žiaukščiai vem, kiti verkia, bus daug visko, tai pasiruošiu. Pažiūrėsim. Tu tęsi dar šitą dalyką, taip? Nu, aš jau nebeturiu pasirinkimo, Monika užrakino duris, paslėpė raktą ir... Tai ką, sėkmės? Ačiū. O čia bus. Ok. Let's go? Jo. Gerai, kaip čia reikia atidaryti dabar? Plėš, klauš, ko tu čia kuklinės? Ar tau padės? Ne, ne, plėš. Čia yra tik mažas čipsiukas. Okay. Aš jaučiuosi dabar kaip psichologė. Okay. Tai čia yra tik maža tortilija. Šiaip tu pakelį suvalgytum tokiu, ne? Su padažiuku. Na, laisvai. Nu, tai va. O čia yra tik vienas sausainukas, kurį tu turi suvalgyti. Mhm. Tai jo, gražiai atidaryk, stenkis jo nesulaužyt, o paskui jau kaip norėsi. Čia arba jo, čia yra instruktažas, kaip tai daryti, bet aš, tu nesilauki. Žinok, nežinau. Negalima neščiaus. Žinok, man vėluoja mėnesinės. Blemba. Jau 3 mėnesius. Rizikuosi tada. Ir pats prisimk atsakomybę, jeigu ką, nes... Ai, pohoj, vis tiek tu vaikų nenori dabar tai. Sakyti, kaip 30, tai dar palauks. Žodžiu. Palauks tie vaikai. Tai žodžiu jo, nes neščiosiams negalima. Ir iki 18 metų žmonėms čia negalima. Galiu pavuostyt ar... Gali uostyt, gali ką nori daryti, nepatarčiau. Nepatarčiau uostyt? Jo, žinai, čia kai sako irgi alkoholio, irgi neuostyk, nes... Tik susulaužytas iš karto čia. Aš jau jaučiu tą kartėlį, kur rūdas. Buvo. Nu, neatrodo skaniai, žinok. O gal tau visiškai patiks, aš negaliu atsakyti, aš pasakiau tau blogą. Pradėsiu pirkti, žinai. Jo, gerai, šiaip išparduota labai. Tai aš dabar turiu suvalgyti visą, ta prasme tuos du, ne, iš karto visą. Jo, čia tas pats tik tai nulūžo kampelis. Jo, tu viską susitrupini ir su... Jo. Įsikišu iš karto visą. Ir kramtai, kramtai, kad greičiau nuryt. Nes kuo ilgiau kramtysi, tavo burna degs, bet kai nurysi, skrandis degs. Tai rinkis, kas nori, kad labiau degtų. Gerai. Ir man persižengdavo. Nežinau, aš tiesiog už tave laikau špygas, nes man po paskutinę nebuvo gerai. Nebuvo gerai. Bet aš nenuteikiu, viskas tvarkoj. Mano visi svečiai išgyveno. 5, 6 tu būsi, tai 6. Tikiuosi, kad nekvies magrytėje. Skanaus.
Ne, jieš, parašau. Taip. Graulia! Gerai, viskas, nu, užtenka. Viskas, važiuok, važiuok, nebegaliu. Gerai. Ai, ne. Gerai, gerai, kramtik, kramtik. Aš kaip gimdime, kai. Atiduok prištirką. Ką jauti? Negerk, jeigu gali kuo ilgiau. Jeigu negali, tai tada užsigerinėk, nes šiaip gali trydą greičiau paimti. Aš jau noriu vemti. Tai imk bliūdą. Bet jei galvosi, kad nori vemti, tikrai vemsi. Nenoriu. Nenoriu. Ne, nenoriu. Jo, čia placebas veikia. Žinok, šnekiek, jeigu gali nes mintis nukreipsi. Noriu. Aus. Tik nebik, aš. Žinok. Nėra taip blogai, žiūrėk, aš tave kalbinsiu, o tu skaitai gali išnekėti. Bent jau galvok mintimis, kad tau reikia nukreipti tą dėmesį. Oi, verkiu žmogus. Viskas gerai gyveni? Gerai, ajo. Aš šarėlį nurėdėjo. Nieks tavęs. Žiūrėk, aš rūkiu. Oje, gerai, išnešam. Pieną negerk tikrai patartina kuo ilgiau. Esmė tokia, kad tada lengviau tau virškinimas visas veiks. Ką jauti? Papasakok. Biški purtis. Gerai, reikia tave išnekinti. Tau jau prakaitas įma, ne? Žiūrėk, viskas tau gerai. Viskas tau gerai. Va, da, tai imk, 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 imk. Ką jauti, pasakot gali? Aš trova. Gali nosis įpūti. Pačiačiau, dėl su kažkiek. Jo. Esi turėjęs kad mes pakmėlą. Bet tai blogai nebūdavo, aš daug. A ne, aš daugiau kiekį minutų. Kiek minučių sakai, tai bus? Turiu tai? Tarsi, jeigu tu psichologiškai nusiteiksi, tai žinok, po 15 minučių turėtų viskas ir... 15? Tas jiek ilgai, what the fuck? Tai tu šnekiek viskas, žinok... Tavo šnekiek. Skauda burna, vat skauda burna, padėka burna. Supranti? Žmogus. Gerai, svarbiausia šnekiek, kai dega burna, nes tu pamirši, kad tau dega burna galų galia. Jeigu nori raitikis, jeigu nori šokinėk, jeigu jėtų nosis bėga, jėtų. Sakai, pakmėlą turėjai, bet tai blogai nebuvo, ne? Aha. Tai bet čia burna, tai čia degdavo. Tai aš turėjai valgysi? Lūpos paputinintos. Ar jau paputinintos? Jo, jo, gali pasirodyti savo ekraną, nes ten tai... Yeah! Yeah! O jesu, įbečiau čia. Palauk tau naują. Gerai, kai... Tai bėga sėlės. Nes tau lūpa atvėpo. Tu nejauti, užtirpo tau lūpa. Tavo akis. Kaip mėlyna, mėlyna, mėlyna jūra. Mėlynos? Mano rūtos akis šiaip yra. Taip, mėlynos dabar yra šita. Pakeitę spalvą įsivaizduoju, tai vaizduoju, ant tiek aštru. Ant tiek aštru, kas iš rūdų akių. Iš rūdų akių tapo mėlynos. Jaučiu, žinai, kaip būčiau mamą ir savo vaiką pirmą kartą po gero baliaus parsivedus vimti čia. Ką jauti? Ką jauti? Dėko, žinok, skausmą burno jaučiu, žinok, skausmą, žiūri skaudą, greužę. Tai vaizdame, vidui tiesiog, nebuvau paaiškinti, žinai, visą burną realiai greužę, visą burną ir dar lūpas taip jaučiu truputį. Bet jau žinok geriau. Mane išveš į ligoninę, arba jeigu aš mirčiau, nu, tu būtum kalta. Tu prisėmi ką tik atsakomybę. Bet aš nepasirašiau jokios sutarties. Ai, nu tai jeigu šitai būtų, tai visiems pats. Čia sutarties nereikia. Ne, tu būtum realiai tauta. Ir žmonės matė ir mato. Ane? Tai man. Tai tiesiog žinok. Nu jo.
Bet čia mes viską nufilmavom ir tu pats atsakomybę prisėmėjai, tai manau, kad viskas tvarkoja, nes čia nėra toks, kad reikėtų sutarties. Kažkokia praeina. Jo. Šitam čipse yra patarimas, kad jeigu gali kuo ilgiau negerti ir nevalgyti jokių dalykų, nes tau praeis, ane? Ir tau bus ramiau. Bet jeigu tu valgysi... O kodėl juokasi, aš nesuprantu? Čia biškį adrenalino gavai. A. Biškį to adrenalino gavai, matai, net man grasint pradėjai. Vėl, aš net pati sigantu. Ar sugadai? Aš jokauju, taigi jokauju, Monika, jokauju. Dar žinai, net... Nu, o ką ten žinai? Bet šiaip nepažįsti, žinai, manęs visiškai, tai... Nu, negali žinoti, žinai, negali kas žinot, šiaip žmogas, jo, ant ko padosi į teismą, žinai, tave, nu. Jo, bet viskas bus tau gerai. O kiek kainuoja, pavyzdžiui, tas vėlas? 27 eurai. 27 eurai šitas? Tu šitą suvalgiai už 27 eurus. Tai man atsiųsti vėliau tą nuorodą, ne? Ne, čia tau nemokamai dovano. Jėzų, kaip fainiai. Tos ne, tos ne, ačiū labai, kokia čia... tu gera, pala. Bet tu negazdink manęs be reikalo, gerai? Ne, gerai. Lėma! Kaip skaniai pavalgė mane. Yeah! Štok viskas, vat. Pavalgiau štok ir jau, žinok, viskas, nieko, žinok, nebėra kažkokio labai skausmo tokio didelio. Tik dar truputį būdo taip... Bangom pareina. Bangom pareina, žinai. Tipo, nes gal ten užsilikė yra likučių, kažkokių ten ar dantų, aš nežinau. Jo, jo. Ir tokia pareina aštresnė, ne? Aha. Atchodai. Jo, jo. Tai ką, nu. Sveikinu tave įvykdžius challenge'ą. Ačiū, koks bus prizas? Prizas... Piniginės tikiuosi, ar ne? Taip, kiek norėtum iš karto. Nu, kokiu 500? Nu, bent jau. Mhm. Labai gerai. Super, iš karto visą skaitėlę jo. Tik tu man tuos 27 atgal nu, ir ai, tai bus išlygė. Kiek? 4... 7... 7? Tu gerai sumai. Ai, ne, oi, ne, 4, 7, 3. Nu, tai va. Va. Tai ar patiko? Tiesiog. Buvo įdomu. Aha. Ar bandytum... Ar patiko skonis? Ne. Bet ar bandyčiau dar kartą? Taip. Žinok. Bandyčiau. Žinok, galėčiau dar kartą. Tikrai. Gerai, dar turiu kelis likusius. Bet gal ne dabar. Ne dabar. Bet šiaip, ne, bet šiaip tikrai... Ateity su ko nors pajokautum dar, ne? Jo, žinok, tikrai galėčiau. Kažkaip... Pats net nesitikėjau. Aš galvojau, kad aš jau vemsiu, triesiu. Bet šiaip iš pradžių, kai tą čipsą sukramčiau, aš galvojau, kad aš išvemsiu jį tiesiog. Nes man toks vėmulys parėjo, žinai. Bet kažkaip nežinau, kažkaip neapsivėmiau. Ir tiesiog labai seilės bėgo. Ir... Įsispjaudė, įsivaliai. Įsispjaudžiau, jo. Bet šiaip, vat, sakau, irgi skrandi, nieko nejaučiu. Triest kol kas nenoriu. Pasižiūrėsi paskui jo. Žinau, pala, nesu čia apsitriedęs gal, bet jį čia net nepajutau, žinai. Jo, čia kaip būna tas tas... Jo, jo, tas sultytas, žinai. Gerai, tai gerai, nori kažką pakviesti sekančiam kartui čianai, kaip iššūkį, kaip į raudonąją keldę sės ragauti to čipso? Paklausim, gal sutiks. Tai gal tą Andrių pakviečiam, ne? Ir Kamilę? Nu, ne, abu. Bet jeigu Kamilė galės, tas jau užsiemas buvo dažnai. Ar ką, kita? Nežinau, čia tavo pasiūlymai. Kas manai galėtų? Iš trys. Nes čia tik Andrius drąsiausia. Galėtų. Nes mes, kai buvom piknike, ten jis kažkokių čipsų buvo paėmęs labai aštrių. Ar jis tam? Savo atsipūtės valgė. Aš žinai, paėmiau tą vieną, atsikandau truputį. Ir man buvo bloga nuo to čipsą. Nu, nebuvo bloga, bet labai žiauriai aštrių buvo. Jau ašaris reikia bėgo ten. Tai, o Rita yra darusi ten? Jo. A. Tai Andriu. Andriu. Andriu ir Kamilė. Andrius ir Kamilė. Ai, čia reikia žiūrėti. Galbūt sekantį kartą atvyks. Andriu ir Kamilė. Sėkmės. Yeah. Yeah.